Ar prileis draugiškas partijoms įmonės, kokius kontraktus duos, kas kokius atkatus gaus. Nu, čia yragi visa strategija, nu tai tiek Žiūrėkit, pinigų. vilkai, dar kol neišėjom iš šitos temos. O jūs kas nors matėt žiniasklaidos mūsų teisingosios, skaidriosios, visų tapinų ir viso to kito komjaunimo bent kokį tekstą apie tai, kad yra išvados audito valstybės kontrolės apie krašto apsaugos ministeriją. Kažkur matėt apie tai? Ne, nemačiau. Nematėt. Tai aš jums pasakysiu, kad yra tos išvados, jos yra viešos. Ir ten, pavyzdžiui, yra toksai punktas, kad pirkimai neatnaujinti, pirkimų planai, kai kurie yra nuo 14 metų. Ir niekas Tai apie tokiu, tai nekalba. Nu, čia pirkimų planai, Gintarai, kadangi aš su viešaisiais truputėlį dirbęs, galiu pasakyti, ten tas toks pirkimų planų sudarimas labai toksai, niekas ten iš tikrųjų niekada nežiūrėdavo rimtai tuos pirkimų planų sudarimus, pagrindinis dėmesys tai yra pirkimo dokumentai, nuo kurių priklauso pirkimo rezultatai. Tai palauk, įtraukia į tą pirkimą, neįtraukia į tą pirkimo planą, čia yra toks... Tai gerai, o tai kaip tu, pavyzdžiui, kaip tu biudžetą sudarai be pirkimų plano? Pirkimų biudžetą, kaip tu sudarai be pirkimo plano? Tai biudžetus jie susidaro. Čia pirkimų planas gali būti, jisai skelbiamas, turi būti skelbiamas centriniai viešųjų pirkimų informaciniai sistemoje, jis tvirtinamas yra vadovo įsakymu, bet čia toks labiau tikrai yra procedūrinis dalykas. Nu tai gerai, tai tau normalu, kai jau 10 metų, 12 metų vyksta karas, o pas mus iki karo galioja pirkimų planai. Bet tie pirkimų planai, jie finansiniams metams yra sudaromi. Tai greičiausiai čia tik taip buvo pastaba valstybės kontrolės, kad jie neatnaujinami, ta prasme, kad neatliekama ta formaliai įstatymų nustatyta procedūra, pasitvirtinti metinį pirkimų planą ir pagal jį vykdyti pirkimus. Bet čia tas pirkimų planas toksai kaip kelrodė žvaigždė, žinai, kad tu pasižiūri, dabar šitą turiu vykdyti pirkimą, bet ten prasideda galimi neplaniniai pirkimai ir taip toliau. Taip, kad ten tie pirkimai važiuoja savo eiga, akcentas vis tik tai yra, sakau, konkretaus pirkimo sąlygos, pirkimo būdas, kurį pasirenka, aš nežinau, neskaičiau audito tų išvadų, jeigu ten yra panašiai kaip su LRT, kad ten kas antras... Panašiai. Ten yra neskelbiami iš to paties, apie kad nėra tiesiogiai kreipiamas į gamintojus, kad reiškia yra būtinai einama per tarpininkus. Viskas su tarpininkais. Viskas su tarpininkais. Va čia yra taip, čia yra Achilo, kaip čia kulnas, kaip čia pavadinti. Bet žiūrėkit, jūs apie tai niekas negirdėjote, ne? Tai labai gerai, Gintarai, žiūrėk, pats sakai, nuo 14 metų vyksta karas. Tai jeigu tai bus vieša informacija, ką mūsų kariuomenė perka ir kaip rusai sužinos, tai čia viskas irgi strategija, čia pas mus protai auksiniai dirba, tai reikia pasiduoti procesui. Va dabar paskelbė, ar ne, spaudoj, kad pirksim kokį ten Mercedes sunkvežimį už milijardą. Bet į pirkimų planą, jeigu neįtraukia šito pirkimo, rusai ir nežino, kad toks pirkimas bus vykdomas. Va. Taip. Tai net Mercedesas nežino sąlygų. Net Mercedesas nežino, nes perka ne Lietuva, o tarpininkai. Mercedesas sako, mums pinigai nekvepia. Pėdas reikia mėtyti. Iš kokio... Sako, koks čia turtingas lietuvis už milijardą sunkvežimius perka. Gal kažkiek... Taip, atsiprašau, Gintarai, taip, atsiprašau. O, žiūrėk, apie Mercedesą papasakosiu bairį. Kai aš buvau EBSV, toksai buvo nusikalstamas susivienimas, kur mane visi prašo papasakoti apie tai, bet aš kyliu kaip Marytė Melnikaitė. Tai EBSV buvo toksai departamentas, kuris susiminėjo pervežimais. Ir jie pirko labai daug sunkvežimių ir tų priekabų. Labai daug. Ir tada Mercedesas pats padovanojo kelis limuzinus vadams, tų, kurie pirko. Tai man tada klausimas, tai ką gaus šitie, kurie už milijardą perka? Pirmos formulės bolidus. Modeliuką Mercedeso gaus. Jeigu pamatysi kokį politiką važiuojant pirmos formulės bolidų iš Vilniaus į Palangą,
tai žinau, kad jisai prie krašto apsaugos pirkimų turi ryšį. Autostrada, manai, pravažiuotų mūsų autostrada šitą tokią mašiną. Tai dabar remontuoja, šiandien pradeda remontą dabar iki Riogalos nuo Baftų, vėl bus smagu važiuoti iš Kauno į Klaipėdą. Aš važiuosiu per Šilutę. Kaip sutampa, paskelbė prieš savaitę, kada mes praėjusioje laidoje kalbėjom apie tą milijardą Mercedeso sunkvežimiams, užvakar berods paskelbė, kad Lietuva gaus pirmąją išmoką ne paskolą, bet išmoką milijardą eurų iš to SAFE programos, ar SAFE, kaip čia reikėtų taip tarti, ar SAFE turbūt SAFE rašosi, šito fondo 1 milijardą. Milijardas ir išeis tas milijardas, viskas. Taip panuliam, tai neišlaik. Taigi čia senas baris, pažiūrėkit su Ukraina, kaip būdavo. Duoda ukrainiečiams amerikonai pinigus, už kurios ukrainiečiai perka iš Amerikos prekes, karinę techniką. O už ką neperka, tai atkatas nukeliauja į Demokratų partiją. Taigi čia seni bairiai, čia nieko naujo. Ir atvirų tekstų jie džiaugiasi visi tą Grahamai, kaip gerai, va šita visa parama atneš daugiau pinigų mūsų taxpayeriams, mūsų mokesčių mokėtojams, nes daugiau žmonių dirbs kariniam industriniam komplekse, tai kelia mūsų ekonomiką. Viskas atvirų tekstų, tai jie nieko neslepia. Sakau, tik pas mus čia visi Mickey Mouse'ai, čia Slava, čia padeda, kaip gerai čia Ukrainai padeda. Niekas niekam niekada nepadeda, va. Mums irgi duoda tą, kiek ten, 6 milijardų tą SAFE paskolą, bet mes mokėsim procentus už tai, kad jie mums paskolina pinigus, o mes perkam jų sunkvežimus. Geras biznis, Ir visiems viskas gerai, džiaugiasi Mercedes. Turės mūsų kariuomenė Mercedes sunkvežimius. Dabar pažiūri, iš tikro tie sunkvežimiai iš 75 metų ten iš Alžyro, Prancūzijos karo, tai tos karo ligonės, kur važinėja, žinai, tai plecha, gal ir neblogai, tegul atvaro tų Mercedesų, nors taip gėda bus, nes kai atvažiuoja svečiai iš kitur, tai sako, kas čia sako per tokią senieną čia važinėja, karo techniką, sako, čia su kryžiais raudonai. Šiaip man tai didesnė gėda, kai mokyklas uždarinėja. Ir ligoninės, tai man didesnė gėda, negu kad mūsų kariuomenė važinės su šiais triperiais. Bet čia, žinai... Tai svečiai nemato, žinai, ligoninių ir mokyklo, čia važinėja visur. Kokie pas mūsų svečiai atvažiuoja? Tie patys ukrainiečiai? Uršula. Tai... Klaipėdoje Merso centre, ten tų sunkvežimių, aš nežinau, kiek laiko jau stovi pilna aikštelė. Jau čia kalbų nebuvo jokių dar, ten stovi krūvus. Jau, nežinau, aš negaliu vis tiek, aš noriu sureaguoti. Kapčiamiesčio medžius irgi pradėjo kirst, kol dar nebuvo sutartis pasirašyta. Tai čia pas mus viskas vyksta. Viskas. Ne, viskas. Aš jau paleidom, jau praėjo, viskas, einam toliau. Aš tik tai norėjau, reikėjo sureaguoti tuo metu, bet kadangi neišėjo sureaguoti, tai tegul reiškia taip žvaigždės lėmė, kad nereikia. Koks likimas tavo? Koks likimas. Viktorai, 75 metų sunkvežimiai. Senienos tokios. Tai mano metai gimimo. Tai aš norėjau repliką vesti Viktorui, nes Viktoras sako, senienos važinėjasi ten tokio 75 metų, sakau, šoviai kaip pirštu į akį savo gimimo. O tai tavo Mercedesas irgi 75 metų. O čia istorija nutyli, kurių metų mano Mercedesas.